Antelo! Geçilen ders ayı! Antelo! Geçilen ders ayı! Antelo! Sekantis kūrinėlis bus mūsų grupės tributas, jeigu taip galima sakyti,
viena geriausių visų laikų grupių, bent jau mes taip manome. Taigi, klausykite. Thank you.
tradicija kalbėti nesąmonės, pirmą tradiciją, antrą tradicinę klausinėti žiūrovų. Taigi, kas iš žiūrovų žinote, kokia buvo čia daina? Tiksliau, čia buvo trys dainos. Kokia buvo pirmoji daina? Žino, kas nors iš salės. Taip garsiau prašau, nes pasiklauso problemus. Niks nežino? One Vision. One Vision, Queen. Nemačiau, kas pasakė, bet labai būtų malonu, jeigu ateitumėte ant scenos, kas pasakė. Neteisit? Gausia daugą, nu jeigu ateisit. Va, labai gerai. Aš Tomas, ko tu vardu? Paulius. Nu, Paulius. Kiek čia laimėjai? Prizą dalyk. Tu atėmė žiūtų prizą. Kas legalų nebėjo? Va. Žinok, mes turim tokią tradiciją dovanot žmonėm už teisingus atsakymus prizelius ir galvom, kągi čia druskininko tai mums padaunot. Galvom, druskos gal padaunot, bet pagalvom, kad baisiai brangiai ta druska ir labai sunkiai būtų iš iki parduotuvės tysti čia. Tai va. Tai pagalvom, kad labai gera dovana yra Vytautas, generalinis vanduo, kuris prisodrintas pilnas druskos. 20% druskos su to gėrimo. Taigi, Pauliau, tau gero lietuviško mineralinio vandens Vytauto kokteilėlis, pagaminto Birštone. Prašau. Beje, Vytautas nėra pasidėjimas. Thank you.
net įsijungia mikrofoną. Gal mikrofoną įjungiam? Įjungtas? Yra, yra, viskas yra, taigi grupė išrinktasai. Kas paliko man įspūdį, visos pas jūsų smulkmenėlės pasiruošė netgi pačiam pasiruošimui, soundtracką, kad na, nebūtų nuobodu žiūrovams, jūs uždėjote ten soundtrack visai neblogą ir man tai labai patiko. Kitas dalykas, kuris patiko visai, irgi buvo neblogai, tai bendravimas su publika. Ko iš tikrųjų reikia, jeigu norite išgarsėti ir tapti na, scenos grandais ten ir taip toliau, tai be abejo reikia visada pataikauti publikai, sakyti, kad jie geriausi, kaip kad darydavo Rytis Cicinas scenos grandas Lietuvos, turbūt pastebėjot, kaip jis glosto publiką ir savo žiūrovus. Dar vienas klausimas jums būtų, gal pirmasis klausimas mano, kiek pas jūs grupėje šiaip iš tikrųjų narių yra? Tiek kiek čia, ar vieno trūksta? Vienas, du, trys, keturi. Keturi šiaip. Keturi. Nes mačiau, įdomu buvo pasižiūrėti jūsų jauniausias berods grupės narys. Būgnininkas. Būgnininkas, bet Simas. Kartu ir klavišai yra kaip ten. Jisai mūsų būgnininkas, gitaristas, klavišas ir bosų pagroja kartus, kad reikia. O, labai gerai, labai gerai. Aišku, antras klausimas būtų, jums gal moka Vytautas už reklamą, ar jūs tiesiog čia norėjote patrolinti druskininkiečius, duodami ne druskinim prasos, o Vytautą, nors patys esate netgi iš Zarasų, taip? Jo, iš tikrųjų, kaip aš ir minėjau, tai Vytautas tikrai mūsų nerėmė, galėtų, aišku, mes neprieš gal būtume, bet ne. O dėl trolinimo tai ne, nesupykit, prašom, kad šitas vanduo išbirsino. Tiesiog aš kiek žinau, o gal mano žinias yra blogos, tada atsiprašau, bet rasoj tai druskos nelabai yra, arba bent jau mažesnis kiekis. O vat Vytautė tai druskos, kaip turi būti. O kodėl druskos? Todėl, kad man druska asocijuojasi su žodžiu druskininkai. Tai va. Liuks. Man nežinau, ką pasakyti. Patiko. Pačiai pradžioje, pirmas gabaliukas buvo kaip ir įžanga, ten šiek tiek laidų girdėjusi. Bet šiaip smagu. O šiaip geriausiai, tai skambėjo jūsų kūrybę. Man labiausiai patiko. Ačiū, tai mums labai skundu. Man jis labai faina. Nežinau, man labai faina, kad žiūrėt. Jūs turit labai labai charizmatišką gitaristą. Labai irgi. Ne. Skrimelė. Tai va. ir nu, vis tiek truputį norisi kažką pasakyti ateičiai, tai gal šiek tiek su vokalu dar padirbėti, merginai reikia, nežinau, jaudulys ar patirties, nors, ta prasme, viskas yra ok, didelis potencialas, bet nu, vienam tiesiog nelabai gal skambėjo. Bet šiaip švariai gražiai viskas, žiūri fine, žiūri fine.